Salma. Žvejok su malonumu. Sveiki visi žiūrintis laidą Vienam gale kablys. Įsibėgėja puikų šilti orai, daugelis traukiame prie vandens su meškerėmis. Ir labai daug Lietuvos meškeriautojų skiria laiko žūklei tikrai nedaug, darbai, reikalai, šeimos ir tam pasirenka komercinius vandens telkinius. Ten dažniausiai gyvena karpiai, dažniausiai nedideli, bet jų žvejoti lygiai taip pat smagu, to labiau, kad tokiai žūklei reikia pasiruošti. Nebėra jau taip, kad tam komerciniam vandens telkinyje užmetė beleką ir karpiai kimba, ne? Ir čia taip pat protingesni, daug matė kabliukų, jaukų ir tokiai žūklei reikia pasiruošti. Kaip visada pradžia – jaukai. Šį sezoną mes jaukiname drąsiai žuvis Mondial F jaukais ir žinoma apie juos kalba. Visų pirma, žalioji arba mėlynoji serija jaukų, kurias mes šiandien naudojam, Super Mix Mondial F ir Carps Copex. Taip, tik tai du jauko komponentai, rišamieji klijai Sensaso ir, žinoma, taip pat karamelės kvapas. Esu mėgėjęs, dar kol vanduo nėra ypatingai šiltas, būtent naudoti karamelės kvapus ir šiandien, kaip matėte, tik du jauko pakeliai, šiek tiek klijų, kad jie tarpusavį gerai klijuotųsi, jaukas gerai išmaišomas ir kvepinamas pakankamai dideliu karamelės kvapu, tam, kad turėtų bendrą šarmą ir, žinoma, taip viliotų žuvis. Vėliau viskas drėkina. Kol jaukai brinksta, tai truks ne mažiau negu 20 minučių, kol jie gers vandenį. Galima užsiimti masalais. Žvejojant karpius, tose vadinamuose komerciniuose vandens telkiniuose, vienas svarbiausių dalykų, kas yra ir kaip kvepia ant kabliuko. Iš tikrųjų taip yra, nes žvejų būna daug, visi su savo jaukais, su savo masalais. Ir karpis renkasi iš tos visos krūvos pačių vairiausių kvapų, būtent tą, kuris jam reikalingas. Mes turim paslaptį, kurią dabar visiems išduosim. Tai jau daro ne vienerius metus mūsų bičiuliai Britai. Yra tas skystis, kurios mamos uždraudžia gerti savo mažamečiam vaikam. Tai jisai naudojamas pilti į musės lervas. Kodėl? Atrodo visai. O todėl, kad jisai turi daug angliarūgštės, yra saldus, musės lervos jo prisigeria ir jos kyla nuo dugno. Jūs uždedate stirs ant kabliuko ir paprasčiausiai jos prisisotinės tos angliarūgščios saldžios, kolas galim drąsiai vadinti, jos gražiai pakyla tas 3 lervas nuo dugno ir karpiai užkart palei nosį matosi. O jeigu šitas variantas nedirba, tada turim turėti krūvą visokių purškalų, nes būna taip, kad vienas neveikia, veikia antras arba trečias. Ir iš tikrųjų atrandate tą formulę, kurią papurškus jūsų masalą, kibimai kur kas dažnesni ir žuvis reaguoja vėliau. Tokia šiandien paslaptis. Toliau laukiame, kol jaukai suprinks ir pradėsim žūklę. Svarbiausia pasitikėti jaukais, tai mes ir darome. Jaukai iš tikrųjų jau prisigeria vandens, dar šiek tiek buvo drėkinami. Na, vėliau, kaip visada akcentuojame, kad būtinai juos reikia persėti per sietą, kad jie būtų vienalyčiai. Purus gerai liptų, na, o nusisti laidinę į tą vietą, kur jūs žvejosite, pakankamai greitai skaidytųsi ant dugno. Žinoma, konservuoti kukurūzai, tai tas jauko komponentas, kuris ypatingai mėgstamas ne tik žvejų, tačiau ir pačių karpių. Vėliau pakankamai ilgas lipdymas nedidelių jauko rutulių. Žvejosime šiandien iš toli, bandysime žvejoti 40 metrų atstumu nuo kranto plūdinę meškerę, tam reikalinga ir galinga meškerė, ir galinga plūdė, apie tai kalbėsime. Na, o visas jaukas, žinoma, gabenamas laidinės pagalba. Jei pamenate, kaip mes gaudėme karosus, taip ir sakėme, nebuvęs gerų chuliganų, nebūsiu gerų žvėjų. Markeriu atsižymėme tą vietą, kur pastoviai bus mūsų plūdė. Plūdė nuskandinama, jį vėliau išlenda į vandens paviršių ir viskas. Visi jauko rutuliai, jų pradžiai bent apie 15, šaunami į plūdę, į vieną vietą ir tikimės, kad toje vietoje susirinks karpiai ir, žinoma, maitinsis. Norite, nenorite, apie jaukinimą galime kalbėti daug, bet jis šiais laikais būtinas tikslus, teisingas ir tik tada jis dirbs ir vilios žuvį. Jaukai sumesti,
atšaudyta, oras šyla, viskas tvarkoj. Dabar reikia pradėti galvoti, kaip pagauti karpį. Nors atrodo, tie karpiai tokie, lyg ir buratinai turėtų būti, neypatingai pratingi, bet patikėkit manim, yra pakankamai daug niuansų. Ten, kur yra gaudami, kurie yra jaukinami, šeriami, netgi tam, kad augtų, jie turi savo. To, kad ne taip paprastas pagauti. Svarbiausia, mes turime mūzės lervų išmirkytų gėrimuose, kurie yra draudžiami mažiem vaikam mamų. Žiūrėsim, man atrodo, tas tanglų receptas, ne aš pats jį sugalvojau, britai gaudo taip ir karšius, kad masalas prikiltų, turėtų veikti. Žiūrėsim, kaip čia šiandien mums seksis. Gal daugeliu atrodo keistai, kodėl po kiekvieno metimo aš darau tą tokį judesį, skandinu meškerę labai smarkiai, o todėl, kad yra vėjas ir norint, kad jūsų valas nuskęstų ir banga, vėjas arba povandeninė srovė neneštų jūsų valo, reikia jį paskandinti. Ir lygiai taip pat dabar darom, užmetėm, praskandinom valą iki žymės, prasukam greit, valas visas nuskendo ir tada mums visiškai nusispjaut, mūsų masalo neneš nuo jaukų vietos. Na tai yra labai svarbu, jeigu jaukinimo vietoje susirinko žuvis, kad ir kabliukas plūdė būtų toje vietoje, tik tada bus laimikiai. Šitas tai sportininkas buvo. Šiaip tai man patinka, pradžia nebloga. Ir manau, kad šiandien idėja suveikia tokia, kad tie mūsų kylantis masalai labai greit atkreipia dėmesį karpiai į viršų. Keli metimai, 2 karpiai, tai tik įrodymas, kad jaukas labai teisingas, žuvis susirinko, masalas teisingas. Dabar belieka jas tik tai gaudyti, bet vėlgi yra tokia idėja, kad reikia jaukinti. Nes jeigu atėjo daug karpių, jie tą mūsų jauką, kiek mes sumetėm, su jais labai greitai ir gali vėl nuplaukti. O tam, kad juos užlaikyti, reikės mesti jaukus. Gerai, šitas patiko. Sportininkas toks apie 2 kilo, bet...
karto matosi labai puikiai karpių reakcija į papildomą jaukinimą. Užtenka keletą jauko rutulių, 3-4, kaip matėte, nedideli, kad tilpti laidinę. Ir netgi jaukinimo metu stveria, vadinasi, mes viską darom idealiai. Ir manau, kad jeigu jūs pabandysite tai pažaloti, lygiai taip pat jums gerai seksis. Karpiai nedideli, tie sportininkai vadinami, bet sveikatas turi, patikėkit man. Pradžiai dar jie nebūna stipri, bet prie kranto stiprus, bet prie kranto prasideda jų šou, kad ir nedideliu. Šiaip pas mus dar Lietuvoje mažai, kad žmonių žvėjo plūdinėmis meškerėmis. Tokia karpinio kultūra, daugiau gaudoma tokia dugninėmis, sėdint, valgant sumuštinius, bet Anglijoje tai labai populiaru ir beveik visose vandens telkiniuose prileista tokių nedidelių karpių ir žmonės atvažiuoja tam, kad neprisigaudyt maisto, o tiesiog džiaugtis gerais kibimais. Ką darom šiandien ir mes. Jeigu trumpai kalbėti apie įrankius, tai vienareikšmiškai kabliai turi būti kieti, negali būti minkšti, pastorintos vielos, mano kamasanai mėgstamiausia. Pavadėlis, kaip matėte, trumpas. Aš darau trumpą, kodėl? Todėl, kad karpį ima atsargiai ir ilgas pavadėlis, jeigu būtų, jisai gali paimti masalą, visą plūdę praktiškai nesureaguos, jis gali jį pakelti, įsidėti burną ir spjauti, pajutęs kablį. Dėl to trumpas pavadėlis nėra blogai. Ir žinoma sunki plūdė, kuri bent jau mano plūdė rašo, kad laiko 10 gramų, bet jeigu dar būtų didesnis vėjas, dėčiau ir 12 ar 14 gramų. Bet ji pati visai sverta, uždėta ant pagrindinio valo specialiu tokiu vadinamoju stop lankteliu, prie kurio segasi plūdė. Ji niekur nejuda iš vietos, plūdė stacionari, neslankianti, nes gylio visose karpinuose nėra labai daug. Ir štai taip, kad turi sukoncentruoti svarelį ir žinoma suktukas, kad musės lervos nesusuktų. Viskas apie įrankius tiek. Valą naudoju 2/10, tam, kad, ir kovočiau ir su didesniai žuvimis skęstanti, būtinai skirta tolimo metimo meškeriai. Pavadėliai 1600 mm fluorokarbonas, kuris nebaido žuvies. Žiūrėjom, toliau. Aš tai jau taip pasakysiu. Gerai. Man patinka. Ai, sako visi karpynai, ten reikia gaudyti laukinius karpius. Jo, tvarkoj, bet tai tam reikia visai kitos įrankos, ten kitų dienų, šerproteininiais kukuliais. O čia, tau, poilsis, gamtoj, commercial waters, pilna karpių, tik teisingas priėjimas. Jau metas pailsėti. Susitiksim po reklamas, toliau lūpsim. Gal pasirodys didesnį. Grįžtame į mūsų laidą. Šiandien žvejojame, kaip supratote, karpius, kuriuos britai vadina Formulė 1. Aštrus, pikti, nedideli, iki 3 kg, bet žvejot plūdinę meškerėm. Jos yra labai, netgi žiauriai įdomu.
Ir kaip jau žvejoti, matėte pirmoji laidos daly, antroji pabandysim rasti šiokių tokių niuansų, kurie taip pat turėtum padėti orientuotis, nes dabar daugelis žmonių praleidžia savo laisvalaikius arba dienos pabaigą būtent komerciniuose vandens telkiniuose, ten, kur žuvies daug ir kur ją pagauti nėra sudėtinga. Bet su kiekviena diena ta žuvis protingėja. O mes tam ir galvojame ir kūrėme, kad kiekvieną dieną vis daugiau ir daugiau ją apgautume. Kokiu atveju žvejoti plūdinę meškerę, karpius tos nedidelius, komercinius. 1000 kartų įdomiau negu būtų kokia dugninė, ten signalizatoriai. Nežinau. Iš čia atrodo, ta žuvis ne pati didžiausia, bet tai kova tokia, kad ta meškerė išlinkusi. Turbūt stipriausia žuvis, kai galim gauti plūdinę meškerę stovinčią vandens telkinį. Ai, dar tiesa, Britai juos pamenu vadina Formulė 1. Pas Britus taip ir vadinasi, tokių karpių žvejyba Formulis 1, nes maži, greiti ir pikti. Šiandien visi veidrodukai. Niekada nereikia traukti ryte žuvies, nes tam yra sugalvota meškerė, kad tokiu pompavimo metodu tu keli žuvį, tada ryte daug mažiau kenčia, ilgiau tarnauja ir jauti kiekvieną žuvies prisilietimą, jauti kada ją sustabdyti, jauti kada jinai nuo tavęs bėgs, o jeigu suksi visą laiką ryte, tai ir ryte kenties ir nebus tokio kontakto su žuvim. Metas ekspertam. Eugenijus, kaip visada, su mumis. Ir šiandien, kiek supratau, apie mėgstamiausią tavo dalyką, nes, kaip jau sakiau, ir visi turbūt žino, kad kepiruoja labai daug žmonių įvairiausiam išvykom, vasarą išvykų metas, įvairaus oro metas ir turbūt kažkokios naujienos ir patarimai, kaip nesušalt, kaip nesušilt, kaip nesušlapt. Kaip visada, kad nesušalt, šiltų rūbų reikia, kvėpuojančių, kad nesušlapt, vėlgi reikia viršutinio gero rūbo. Ir kai mes žiemą visai sėkmingai pristatėm Go-Who, dėja baigėsi. Apatiniai, ar ne? Apatiniai baigėsi, dabar laukiam vėl rudeninės partijos. Bet išeitis yra vėlgi naujas Visiono modeliukas, pačiu apatiniu. Šitas plonas pirmo odo vadinama, plonas sluoksnis. Pirmoji oda žmogų. Tiksliau pirmas po odos, o ne sluoksnis? Kuo jis ypatingas? Įdomus to, kad 50% bambukas, 50% poliesteris. Tai čia kas liečia apatinius, na tikrai sulauksim Go-Who, gal vėl kas nors įdomus atsiras. Aš dabar rekomenduoju šitą, tikrai šiandien pabandžiau, man visai patiko.
pamiršti, kad įvyko kažką. Dabar vėlgi apie striukės. Vyžinas šiemet gan maloniai nustebino. Vis dėlto kažkur kažkada užaugo ir rado tikrai rimtą striukių gamintoją. Kaip nekeista, ne Kinijoje. Kaip matai, kurie čia pagaminta. Taivanėje siūtas. Kaip bebūtų keista. Kuo striukė ypatinga? Na, pats dizainas man patiko. Ta prasme, ir patogios rankovės, prie ko būdavo galima prisikabinti pas Vyžiną. Patogios kišenės ir gan didelės, tikrai telpa didžiulės mūsų dėžutės ir spiningistam. Ir dar kas įdomiausia, kad jos ir geresnės, mano galva, ir pigesnės negu anksčiau, negu pernai. Netgi pigesnės, ar ne? Iš tikrųjų, ir net, man patinka tas jų dizainas, va tie kvadratukai. Yra dvi spalvas pasirinkti, tokia žalsva ir tokia rusva galbūt. Tikrai yra iš ko rinktis. Ir yra vėlgi naujas modeliukas, vėlgi siūtas Taivanėje, ne Kinijoje. Šitas iš vis stebėtinai pigus, mano galva. Čia jau daugiau galbūt ir spininginis, nes jau telpa didelė dėžutė iš viršaus, ką mėgsta spiningautojai. Medžiaga vėlgi kvėpuojanti G, F3,5. Yra viduj lipdukas, surašytos visi duomenys, tą lipduką realiai reikėtų nusilupti, jisai toksai informacinis, jau kai dėvint, jau jį nusilupti. Bet iš principo galim pasakyti drąsiai, kad visi šitie drabužiai, ką tu siūlai, rekomenduoji, tai yra visiškai neperšlampami, jeigu mane užpils lietus, ar ne? Na, Švedijai bandėm to lietus, tokios liūties nebuvo, bet buvo vis dėlto lietus, buvo bangos ir, na, neperšlampamas. Aišku, yra kišenėse jos nebus niekada, kišenių turbūt nėra pasaulyje neperšlampamų. O čia yra duomenys, sakykime, to pigesnio varianto 10 000 mm. Nu, mano galva tai yra daug, nes jau realiai 3 000, kas būna Norfino žieminių drabužių, jau jisai toksai lietų laiko, o 10 000 tai yra tikrai atsparus vandenį smarkiai. Aišku, dėkui Eugenijui, ruoškitės lietui, ruoškitės žvejybai vasarai, tada, kai iš tikrųjų užpuola liūtis, turėkite kvėpuojančius drabužius ir jaukitės visada jau. Užteks. Dabar tai jau tikrai nei žvyno, nei uodegos. Susitiksim lygiai po savaitės. Laikas buvo super. Tikiuosi, kad ir jūsų laimikiai bus tokie patys. Visi namo! Salma. Žvejok su malonumu.